Šimtadienis Punsko kovo 11-osios licėjuje. Dangaus mums neužstoja ir nebaisu, kai audros mums reumoja. Šiandien čia gyvenam kaip svajonė. Ir kur toliau? Šią naktį sapne kažką regėjau mielo. Dabar gražiai diena kaip sapnas. 2020 metų vasario pirmą dieną Punsko kovo 11-osios licėjuje vyko šimtadienis. Tai svarbi kasmetinė abiturientų šventė. Žmogus visada ką nors ieško. Tarp žmonių ieško žmogaus. Tarp žvaigždžių ieško žvaigždės. Ir taip leidžiasi žmogus į sunkiausią kelionę. Mūsų kelias nešvelni veja, tai kalnų takas su daugybe uolų. Bet jis veda aukštyn, į priekį, link saulės. Aš nepamiršiu nieko, pasiklydęs toli vasarojus, tamsiom vilnim priartėję. Galų laukiai šūkauja briedžiai, mėnulis obuolius supasi, klevai karšto kaktą paliečia. Stoviu ir žiūriu į tolumą. O kur mums eiti? Eisim į šiaurę, eisim į pietus, eisim į rytus, eisim į vakarus. Apėjęs žemę, prieisim save.
gera ir tikra, kas bloga ir pikta. Tik širdis tau laimę parodys, tik širdis tau kelią nurodys. Kur mano tasa? Ant motinos rankų, motinos mintyse, motinos akyse. Tenai tavo tasa. Neužmiršime niekad jūsų rankų švelnumo, padaryta mums gėrio, kol dar buvom maži. Jūs išmokit branginti šeimos baltą į rūmą. Ir per amžius jūs būsite mums pavyzdys. Daug prabėgusių metų tai sukauptas kraitis. Patyrimo, darbštumo, dosnumo, gausos. Norim jums palinkėti sveikatos ir laimės. Mūsų rūpestis šiandien laimės meilę atstos. Mylėjai tėveliai, greitai bėga laikas. Jūsų akys stebėjo mūsų vaikystę, paauglystę. Šiandien tampam brandesni, savarankiškesni. Ir jau pamažu aiškiau suprantame, jog jautresnė širdies už tėvų tikrai nėra. Kantriai skiepijote mūsų širdyse dorą ir teisingumą. Vedėte mūsų šviesos keliu, mokėte nepaklysti gyvenimo kryžkelėse ar abejingai nepraeiti pro blogį, melą ir neteisybės. Kad ir kur bebūtumėm, visada pasieks jūsų ilgesys ir neleisime, kad gyventumėte amžino laukimu. Visada jūsų balsas pašauks į gimtąją pastogę, o kai jau pavargsite, tada mes užstosime jūs ir apginsim nuo gyvenimo audrų ir vėjų. Tačiau dar leiskit jūs atsiremti ir pasiruošti ilgai kelioniai, lai jūsų širdys ir meilė nušviečia mūsų gyvenimo kelią. Galėčiau padovanočiau savęs dalelę jausmo.
gyvenimo prasme ruduo. Lyg kvapiai krentantys iš jūrenos atsargiai tarp tavųjų pirštų. Lyg paukščiai išskrendantys pakelia sparnus tavieji mokiniai į kelią. Kas kart, ar tojo kantrumo žarstai žinias kaip žiemkinčios jaunas širdis? Ir vis bandai su atkaklumo raktais kuklias mintys į laisvę nuskraidinti. Taip ir klampoja metai po gyvenimo kelius paženklintus laukimo. Laukimo derliaus to, kurį tave dėlnai kartų kartams sudina. Ir teka dienas kaip spalvotų lapų, burlaimis išmargintos. Mėly mokytojai, direktoriau, auklėtojau, jūsų širdis, kuo daugiau uždalina kitiems, tuo labiau praturtėja pati. O ar už viską dėkojame jums, mokytojai? Ačiū! Siris, gyvent, kasdien purvyną juoda bris. Gyvent ar šiaip, ar taip negal įgrįst. Gyvent, tai kupus krist, kivus krist. Gyvent, pačiai svajų ir dvynys. Nesvarbu, kokiame pasaulio kampelėje begyventume. Esame viena tauta. Mūsų jungia taip pat iš džiaugsmai ir rūpesčiai. Laisvė suteikia mums daugybę galimybių, bet ir uždeda atsakomybės už mūsų veiksmus, mūsų vaikų ir tautos veikimą. Sunkios valandos numiršta, o mes tebegyvenam, tik jau stipresni. Sukūrėm Lietuvą, iš rausvo molio balto žvyro, iš bėgančio vandens, iš kirų žalumos. Sukūrėm kaip visi pasaulyje, tėvynę. Sukūrė dar pridėjom tolumos. Melsvos, trapios, sekmadieninio ūko. Išmokom rogį, liną, apidį auginti. Išskyrus duoną nieko lyg netrūko. Ir buvo ką mylėti, ir buvo ką auginti. Sukūrėm Lietuvą, ir mes jau Lietuva. Kokie mes būsime, tokia bus Lietuva. Negali gyventi vienišas tuščiame ir šaltame pasaulyje. Jis trokšta jaustis saugus tarp artimų ir įsuprantamų žmonių. Jis nori draugų ir vienminčių. Nori tvirtos, jaukios, geros šeimos. Jis laimingas, kai šie troškimai išsipildo. Ir kenčia, kai likimas lemia kitokią būtį. Šiandien čia gyvenam, kaip svajojau, ir kur toliau? Į save, lyg senovę į dabartį, į save, lyg formą į turinį. Į save, lyg vėjoklis į sieną, į save, lyg varpas į vandenį. Į save visą laiką, eisiu visą, kam bus ryžęs. Mūsų gyvenimas tai nesibaigianti kelionė į save. Tai kelias išklotas begalinių bandymų atsakyti į klausimus. Kas aš esu ir kuo noriu būti? Sapnas lydės mane nuo giedriausių vaikystės dienų. Tarsi neiškaus kuždėsio aidas. Dar kartą suskamba mano galvoje. Patikėk ir ženk ieškoti savęs. Daugia prasmės atsakymas sukūrė tūkstančius vingiuotų kelių. Nuopuliais ir pakeliamais iš grįstų. Pagavau save bestovinti kryžkelėje, kurioje kelrodžiai tik dar stipriau pagilina kelionės tikslą gaubantį rūką. Tačiau nesvarbu, kurią kryptimį tektų man žengti. Žinau, kad kelias vedęs į svajonę yra kelias geriausiai pasirinktas. Sapnas ne tik kerinčio grožio ir gaivinančių jausmų paima iš šas į mūsų gyvenimo tikrovę,
bet ir sudaras žmogaus sielos veidrodį. Jis atskleidžia mums mūsų atspindį, į kurį gerai įsižiūrėję atrandame save patį. Bet neskubėkime dar pabusti iš sapno. Jame glūdi būdas susipažinti su savimi, o tuo pačiu su savo svajonėmis. Leiskime su pasidžiaugti tuo, kas esame dabar. Įvertinkime akimirkas praleistas su mylimais žmonėmis, draugais, artimaisiais. O rytoj, eikim pirmyn, keliaukim kartu. Šių mokyklos durų daug takelių, kelių ir vieškelių, kurisgi skirtas man. Juose bus visko džiaugsmo ir vargelių, vienų daugiau, kitų šiek tiek mažiau. Bet šiandien vis dar linksminkimės ir švęskim. Jaunystės vėjas mums neleis nurimti, draugus apglėbus juoksus, galbūt verksiu, o ryt su likimu išeisiu susitikti. Stoviu ir žiūriu į tolumą. O kur mums eiti? Eisim į šiaurę, eisim į pietus, eisim į rytus, eisim į vakarus. Abei.